Šiandien žiniuose matysite. Šiaulių miesto taryba bus priversta atšaukti sutartį su styginio transporto laboratorija norinčiais kurti investuotojais. Didingose iškilmėse atidengtas paminklas sėkmingiausiam visų laikų Šiaulių pramonininkui, mecenatui ir filantropui Chaimui Frenkeliui. Tyrinėtojai suabejojo, ar etiški šiauliečių užmojai pagerbti Donelaitį sukuriant valgomą jo atlėją. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti ketvirtadienio žinias. Šiauliečių planai išnuomoti sklypą galimai rusiško kapitalo įmoniai Rail Skyway Systems atrodo žlunga. Styginio transporto laboratorija prie Šiaulių kurti pasišovę investuotojai įtarimų sukėlė tiek šalies vadovei, tiek ministrų kabinetui. Šiandien Šiauliuose apsilankęs Algirdas Butkevičius miesto merui rekomendavo inicijuoti tarybos sprendimo projektą, pagal kurį investicinė sutartis su styginio transporto kūrėjais būtų nutraukta. Priešingų atveju viešai interesą stoti gintų prokuratūra. Meras sako, kad nutraukus sutartį investuotojams teks gražinti kaip užstatą gautą milijoną litų. Šitoje situacijoje aš manau, kad Šiaulių miesto savivaldybė buvo suklaidinta arba neturėjo, taip pasakyčiau, pilnos informacijos. Šitos įmonės atėjimas mums kelia didžiulį susirūpinimą ir pagal tą turimą informaciją, kuri yra konfidenciali, kurios aš negaliu skelbti, ir žinant jos įsipareigojimus Šiaulių miestui, tai pasakysiu, kad ekonomistui jie visiškai prasilenkia su jų galimybėmis, norint visą tai gyventi, kai yra Šiaulių miestui pažadėję. Ir aišku, yra ir kitų dalykų, dėl ko tikrai šitam investuotojui neturi būti sudaromos tokios sąlygos, kurios buvo numatytos. Galiu paprašyti Šiaulių miesto mero, kad jų taryba tikrai atsižvelgtų į mūsų pageidavimus, nes kitokiu atveju mes perduosim generaliniai prokuratūrai, kuri gina viešą interesą ir tikrai galiu pasakyti, kad šitas tarybos sprendimas bus sustabdytas. Bet kad tai nevyktų diskusijos toliau, aš manau, kad tais Šiaulių miesto tarybos nariai bus išmintingi ir priims reikiamą sprendimą. Tai mūsų milijono įrašyta sąlyga, kad savivaldybė atsiskaito patirtas išlaidas. Kadangi mes nepradėjome net proceso, žemės nuomos sutartis nesudaryta, o kaip ir girdime dabar iš premjero, kad yra nepageidautina investicija šalia Šiaulių oro uosto, mes paprašysim, teiksim tarybai dėl sprendimo panaikinimo. Ir jeigu taryba pritars, nedelsiant bus sugražintas ir 1 milijonas litų. Mūsų mieste istorinė akimirka atidengta skulptūra skirta Šiaulius į didmiesčio lygį pakėlusio garsaus pramonininko, mecenato, filantropo visuomenės veikėjo Chaimo Frenkelio atminimui. Į iškilmes atvyko galybė garbių svečių. Lietuvos ministras pirmininkas, šalies žydų bendruomenės atstovai, Jungtinių Amerikos valstijų, Izraelio ambasadoriai, net Chaimo Frenkelio proanūkiai bei proproanūkiai. Šiauliai sujungė 19 ir 21 amžiaus verslo kultūrą. Prieš buvusį Elnio fabriką atidengtas paminklas sėkmingiausiam visų laikų Šiaulių pramonininkui, ne tik mūsų miesto, bet ir ko gera visos šalies pramonės pradininkui, mecenatui ir filantropui Chaimui Frenkeliui. Galybė miesto bendruomenės, valdžios, Lietuvos žydų bendruomenės atstovų, kitų garbingų svečių subūrusiose iškilmėse dalyvavo ir iš Prancūzijos bei Jungtinių Amerikos valstijų atvykę Chaimo Frenkelio palikuonys, proanūkiai ir proproanūkiai. Mano antrasis vardas kilęs nuo prosenelės Doros Frenkel, Dorianas. Taigi mums šioje žemėje vėl susijungti su savo proseneliais tokia nuostabia proga mūsų svajonių išsipildymas. Is really wonderful for us. We're very excited. We were very honored to be invited. Mes buvome labai sujaudinti. Mums didžiulė garbė, kad buvome pakviesti. Mums labai pasisekė, kad šeimos nariai, kuriuos šiandien matote, galėjo dalyvauti šioje didingoje ceremonijoje. Ji iš tiesų pranoko visus mano lūkesčius, palietė mane iki pat širdies gelmių. Dėl to, ką šiandien pamatėme, ką visi kalbėjo, jautė. Taigi, ačiū jums. What we saw today and what everybody said and felt. So thank you.
Paminklo atidengimo ceremonijoje dalyvavo ir jo autorius Romualdas Kvintas. Žymus šalies skulptorius pasakoja, kūręs daugelį skulptūrų iškilioms žydų tautos asmenybėms. Tačiau net ir turint tokį didžiulį įdirbį, pavaizduoti Chaimą Frenkelį buvo labai nelengva. Tai yra išlikę labai nedaug nuotraukų, kuriuose jis įamžintas. Be to fotografijose iškilus pramonininkas ir mecenatas arba labai jaunas, arba jau garbaus amžiaus, tad skulptūroje teko jungti bruožus. Vis dėlto svarbiausia autoriui buvo perteikti jo asmenybę, charakterį. Vizualios medžiagos buvo ypatingai mažai. Tai galbūt, aš negaliu pasakyti, kad čia yra mano fantazijos vaisius. Aš stengiuos naudotis tą medžiagą, kuri buvo. Aš manau, kad pavyko. Aš tokį norėjau pavaizduoti kaip rūpestingą šeimininką, žodžiu, ir ta visa stovėsena jo tokio kaip savo kieme. Kaip sakyti, normalų tvarkingą žmogų. Į paminklo Chaimui Frenkeliui atidengimo iškilmes atvyko ir Lietuvos ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius. Premjeras sakė esantis dėkingas Šiaulių pramonininkų asociacijai už iniciatyvą pagerbti iškilę asmenybę, kuri savo didžiuliais darbais tiek verslo, tiek labdaros srityje prisidėjo prie Lietuvos, o pirmiausia, Šiaulių kūrimo. Verslininkų nėra vien tik tikslas gauti pelną, apie ką labai plačiai kalbama, bet tiesiog tapti ir mecenatais. Ir pagerbti tuos žmonės, kurie tikrai Šiaulių miestui pirmiausia padėjo kuriant naujas darbo vietas, atnešė naujas technologijas, atnešė naujas idėjas, bet svarbiausia, kad atnešė naują požiūrį į žmogų arba tiesiog rūpinimas į žmogumi, jų šeimomis, socialinių požiūrių, sveikatos požiūrį. O tai yra savo pavyzdys. Chaimas Frenkelis istorikų vadinamas žmogumi, kuris Šiaulius pakėlė į didmiesčio lygį. Jo dėka 20 amžiaus pradžioje Šiauliai buvo vadinami pasauliniu odų pramonės centru. Mūsų mieste sparčiai plėtėsi verslas. Visa Chaimo Frenkelio šeima buvo aktyvūs filantropai ir mecenatai. Rėmė socialinį ir kultūrinį gyvenimą, steigė ligoninės, mokyklas, rūpinosi pagyvenusiais žmonėmis. Iki šių dienų išlikę Frenkelių iniciatyva statyti pastatai šiandien yra reikšminga Šiaulių architektūros istorijos dalis. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių dramos teatras jau šį sekmadienį pradės naująjį sezoną. Žiūrovų laukia premjera spektaklis Dibukas. Apie šį spektaklį ir naująjį sezoną šį vakarą kalbamės su Šiaulių dramos teatro vadovu Antanu Venskumi ir režisieriumi Raimundu Banioniu. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai pirmiausia, režisieriaus norime klausti apie spektaklį. Koks bus tai spektaklis, kokia kūrybinė grupė, kokia komanda prie jo dirba? Spektaklis bus muzikinis, mistinis spektaklis. Jis paremtas žydų tautos tokia, reiškia, mitologija. Ir jisai pasakoja apie Dibuką. Dibuką toks yra tarpinė būsena tarp gyvenimo ir mirties. Žinoma, mūsų spektaklis domina ne dėl etnografijos, ne dėl, sakykime, kažkokios vienos ar kitos tautos ypatybių, bet tai domina to, ko jis yra bendražmogiškas, kas yra suprantama ir mums, tai yra meilė, mirtis, aistra. Na, kūrybinė grupė yra pastovi, mūsų tai yra dailininkas Sergejus Botsulo, choreografė Vesta Grabštaitė, kostiumų dailininkė Daiva Petrulytė ir kompozitorius Faustas Latėnas. Naujajame spektaklyje vaidmenį atliks ir pats teatro vadovas Antanas Venskus. Kokie jūsų įspūdžiai iš šio spektaklio ir kokį tą įspūdį paliko jūsų konkrečiai vaidmuo? Man svarbiausia, tai buvo be galo įdomu, nes teko šiek tiek pasikapstyti po kitokią literatūrą, po kitokią galbūt išmintį, ne tiek lietuviškai tradiciškai, o kažką tai pakapstyti, ir mes su režisieriumi ieškojom to, kaip pasakyti, tokio supratimo, nes vaidmo kaip ir būtų, kabutėse galima sakyti, labai jau teigiamas turėtų būti, bet mes nusprendėm, kad kaip ir pasaulis, viskas marga, visur yra ir graužaties, ir skausmo, ir klaidų. Trupė Šiaulių teatro yra labai kūrybinga. Čia man tas pakvietimas, antrasis buvo toks jau džiausmingas. Pirmas, žinoma, tai buvo toks, nežinojai truputį ką atrasi, kai dirbsi, ar kaip žmonės priims, kaip tave, žinot, labai svarbu atrasti kontaktą su žmonėm, mūsų darbe ypatingai. Tačiau antras susitikimas, jisai parodė, kad tikrai
labai šiltai priima, žinote, ir kiekvieną repeticiją atėjęs aš atrandu arbatos padelį ir prie jo kokią nors saldumyną, kurį atneša ar tai asistentė, ar aktoriai savo norų. Tai reiškia, man tai buvo ženklas, kad mes atradome viens kitą, supratome. Na, 84-asis teatro sezonas, ko gero, žada ir daugiau premjerų. Ką esate numatę šiam sezonui, šiems metams ir kitiems? Bus va dabar Dybukas, paskui išėjęs Beketo baigmė, režisierius Ignatavičius ir Tenisi Viljamso geismų tramvajus režisierius Algirdas Latėnas ir, aišku, siurprizas kalėdinis vaikams čia iki naujų metų. Manau, kad turėtų būti labai įdomus, kūrybingi metai, nes medžiagos, kurios parinktos, yra daugiau klasikinės galbūt ir šiuolaikiškos amerikoniškos pjesės ir Čechovas, ir manau, kad tai bus tokia aktorinių atsiskleidimų metų, ko aš linkiu visiems teatro aktoriams, mūsų ir apskritai sezono atidarimo proga visiems Lietuvos teatralams norėti atrasti savyje kažką tokio ir parodyti žiūrovų tai, ko galbūt žiūrovas ir nesitikė iš jų. Ar šiais metais keisis jūsų teatro trupė, ar bus galima išvysti scenoje ir naujų veidų? Taip jau išvysiu dabar aktorių Inga Jarkova, kuri pradėjo dirbti šiemet mūsų teatre, jauna aktorė. Čia režisierius galėtų pasakyti apie pirmus jo žingsnius mūsų teatre, nes jinai jau yra dirbus Panevėžyje. Manau, kad tai labai perspektyvi aktorė. Be abejo, teatro planus ir strategijų yra trupės atjauninimas. Aš apie tai dažnai kalbu ir kalbėsiu, nes tik šviežias kraujas, tik tais kažkokios alkaniai norintys kurti jauni žmonės gali įlieti, kad ir į seną gerą tradiciją, įlieti kažkokių noro pasitemti ir noro ieškoti, ir noro atrasti, ir noro kūrybingai gyventi tokiam nedideliam mieste kaip Šiauliai. Kągi, kviečiame nepraleisti premjerinio spektaklio Dybukas naujojo Šiaulių dramos teatro sezono pradžia jau šį sekmadienį. Tai būtinai ateikit. Ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Tęsime žinias. Vis aktyviau Šiauliuose populiarinama irklavimo sportą dabar gali išmėginti kiekvienas, net ir nie karto rankose nelaikęs irklų. Miestas šiam sezonui pasiskolino 2 keturvietės valtis Jola, kuriomis nemokamai paplaukioti kviečiami visi šiauliečiai. Pirmieji jas išmėginti ryžosi miesto vadovai. Vakar Talkšos ežere besitreniravę mokyklos Atžalyną sportininkai gerokai nustebo, pamatę vandenį skrodžiančias valtis su neįprastomis irkluotojų komandomis. Irklais mojavo miesto meras su pavaduotoju, administracijos ir kelių skyrių atstovai. Jie pirmieji ėmėsi išmėginti 2 Šiauliams paskolintas Jola tipo valtis. Nemažą distanciją įveikę politikai ir valdininkai išlipę į krantą sakė savo kaip irkluotojų gabumus, galintys įvertinti net geriau nei tikėjosi. Pirmus įrius padarėm gal pamokyti po vieną, po du, po to įsijungėm 4 ir pabaigoje praktiškai jau galėtumėm sėstis, negėda būtų, kai bus ir klajimo kokios varžybos jau ir kloti. Pradžioje be abejo, tai mes taškėmės vandeniu. Šias valtis gali išmėginti visi šiauliečiai prieš tai užsiregistravę. Miesto meras ragina pasinaudoti šią progą šeimoms ar draugų kompanijoms. Esą tai galimybė ir išmėginti naują sporto šaką, savo jėgas, pasitreniruoti, pasigrožėti ežero panoramą, o svarbiausia – pasimokyti komandinio darbo. Kaip sako, choras labai komandinį ritmą duoda, bet čia ne ką mažiau reikia. Iš tikrųjų reikia sutaikyti ir klus, ir sutaikyti nesuboti valties. Jeigu pasibuoji valti, tai arba pats neištraukiu irklą, arba tavo kaimynas neištraukia irklą iš vandens. Ir mum treneris sakė, kad tuomet vadinamas vėžys. Tokia situacija, kai gaudome vėžius. Kaip pasakoja sporto mokyklos Atžalynas treneris, šios 4 valtys ypatingos tuo, kad yra kur kas saugesnės, lengviau valdomos nei sportinės. Todėl tinkamos ir jokių irklavimo įgūdžių neturintiems žmonėms, mėgėjams. Čia yra mokomosios valtys. Akademiniam irklavime visada yra pradedama irkluoti. Jaunus sportininkus pradedam nuo tokių įgulų, nuo tokių valčių. Tokiose valtyse savo pirmus žingsnius pradeda irklavime. Ir su tom valtėm jos principe nevirsta.
Jos yra plačios ir labai, tai vaikas, kai pradeda mokytis irkluoti, jis neįsikraipo, nu, yra labai patogu ir tuo pačiu kartu gali būti valti ir treneris ir visas klaidas taiso. Dvi jolos iš Trakų sportininkų pasiskolintos šiam irklavimo sezonui, tad šiauliečiai jas galės išmėginti iki kol užšals ežeras. Tiesa, miesto meras prasitarė jau svarstantis, kad tokias ar panašias nuosavas valtis galėtų turėti ir Šiauliai. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose Donelaičio 300-osios metinės paminėtos taip, kad aiktelėjo net Donelaičio tyrinėtojai, pamatė šokoladinę Donelaičio veido kopiją, kurtą pagal antropologinę kopiją gautą atkasus Donelaičio kapą, jie kraipo galbomis ir abejoja, ar tai etiška. Tuo tarpu projekto sumanytojai teigia, kad tai populiarina garsų į poetą. Esa vaikai pamatė šokoladinį Donelaitį geriau supras jo darbų prasme. Kažin ką pasakytų pats Kristijonas Donelaitis, kunigas ir poetas, pamatęs po kryžiumi padėtą šokoladinį savo atvaizdą. Štai tokia tikslė antropologinė kopija. Ir šalia padėta cukrinė knyga su garsiųjų metų, bene žinomiausia fraze – jau saulelė. Šokoladinis Donelaitis sukurtas Šiauliuose ir pastoracinėme centre pristatytas visuomeniai. Iš juodojo šokolado Donelaičio biustas išlietas tiksliai toks, kokį jis sukūrė archeologai, atvėrė Donelaičio kapą. Tyrimų metu suradom kapą, suradom kaukolį ir pagal kaukolį yra metodas, antropologinis metodas. Atkūrėm tą balvoną, tą biustą tokį, tuos veidų bruožus. Bet tas portretas nėra meninės, aš visiems visada stengiuosi įkalti. Tai yra antropologinis daiktas. Tai žinodami Šiaulių profesinio rengimo centro darbuotojai ir saldainių fabriko konditeriai iš Nacionalinio muziejaus parsivežė tą antropologinį biustą ir gamino garsiojo dvasininko ir poeto šokoladinę atlėją, kuo tikslesnė. Apklijavome maistinį silikoną iš pradžių. Paskui jisai buvo aplietas gipsu ir padalintas į kelias dalis, kad jėtų išardyti. Tada buvo išardoma, tas silikonos vietos, ardymo vietos apjaustomos ir atpilama į paskui sutvirtintą formą, suklijuota iš naujo šokoladas. Minėti Šiaulių profesinio rengimo centro dešimtmečio ir Donelaičio 300 metų minėjimo į pastoracinį centrą atvykęs Donelaičio tyrinėtojos ir antropologinio biusto kūrėjas neteko žado. Į jį žvelgė tiksli antropologinė kopija, tik šokoladinė. Mokslininkas pamatė šokoladinį Donelaičio veidą sunkiai rinko žodžius. Žinau, kiek tai yra etiška. Taip sakykime apie tai, nu, šiaip ar taip tai yra... Tai aš tiesiog negaliu pasakyti. Šiaip ar taip, tai vis tiek yra konkretaus žmogaus, konkretaus veidų bruožai. Tuo tarpu šokoladinio projekto sumanytojai Šiaulių profesinio rengimo centras sako, kad Donelaičio niekas nevalgys, šokoladinis biustas gamintas mokymo tikslais. Iš pastoracinio centro jis bus perkeltas į šokolado muziejų, kur bus rodomas vaikams. Jis keliaus į šokolado muziejų. Ir jeigu na, mes jo tokio neturėtume, tai vaikučiai atkeliavę į šokolado muziejų tiesiog jo nepamatytų, o dabar bus jisai pristatomas. Pristatomi bus jo darbai, kas jis toks. Tai aš manau, kad mes 100% atliepėme į 2014 metus, kurie yra skelbiami Donelaičio metais. Pristatant šokoladinę Donelaičio biusto kopiją buvo demonstruojamas filmas, kaip ieškota Donelaičio kapo, kaip mokslininkai kūrė poeto veido atvaizdą pagal jo kaulus. Kristijonas Donelaitis buvo evangelikų liuteronų kunigas, mažosios Lietuvos grožinės literatūros pradininkas. Lietuvius iki šiol žavi jo poema metai. Tai buvo visos šios dienos naujienos, toliau kriminalai ir orai. Gero vakaro su mūsų kanalu. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant.
Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamento Šiaulių rajono agentūra nustatė ir nubaudė naudotų žaislus ginkūnų atliekų priėmimo punkte išpylusią įmonę. Nors atliekų aikštelės kameros nestebi, tačiau krovininis autobusiukas pastebėtas ginkūnų miestelio kameromis. Būtent šių kamerų užfiksuoti vaizdai ir padėjo nustatyti žaislus į gyventojams skirtą ginkūnų atliekų priėmimo punktą atvežusią įmonę. Nustatyta, kad bendrovė registruota Šiauliuose atvežė ir išpylė apie 200 kg įvairių dėvėtų žaislų. Už tai, kad įmonė atliekas perdavė ne atliekas tvarkančiai įmonei, o pasinaudojo gyventojams skirtą aikštelę bendrovės direktoriui skirtą administracinę baudą – 250 litų. Atliekų tvarkymo taisyklės nurodo, kad atliekų turėtojas teisės aktų nustatyta tvarka turi atliekas perduoti atliekų tvarkymo įmonei pagal sutartis dėl šių atliekų šalinimo arba tvarkyti pats visuomeniai saugiu būdu. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Penktadienį tebelepins labiau vasarą nei įsibėgėjusį rudenį primenantys orai. Šią naktį oro temperatūra sieks apie 10 laipsnių šilumos, rytoj dieną kils iki 18. Sinoptikai prognozuoja ramią, giedrą, saulėtą, sausą dieną.